Tai pirmiausia, norėčiau pasidžiaugti, kad energetikos sektorija pernai, tai yra 10 metais, pagaliau ši vyriausybė pasiekė, kad elektros energija labai didelę dalį mes perkame elektros energijos rinkoje. Taigi per 20 metų pirmą kartą buvo įvesta rinka į elektros energijos sistemą. Taip pat buvo mėginimas ir kol kas, sakyčiau, nuosaikiai, bet sėkmingas, tai reguliuoti vaistų kainas. Kainos nukrito apie 10% vidutiniškai. Taip pat noriu vertinti, kad net ir sunkmečio laikotarpiu, kai visa Europa dar tik atsigauna, Lietuva taip pat parodė gyvybingumą ir ekonomika pernai augo virš 1%, 1,2 preliminariais duomenimis. Taip pat Lietuvai pasisekė išlaikyti finansinį stabilumą, tai yra Lietuva galėjo skolintis su vis gerėjančiomis sąlygomis, galėjo mokėti pensijas, atlyginimus ir išlaikyti valstybę ir jos viešųjų finansų stabilumą. Tai aš vertinu kaip pozityviausius ir geriausius šios vyriausybės praeitų metų darbus. Bet trūkumai, kuriuos norėčiau paminėti šios vyriausybės darbe 10 metais buvo. Pirmiausia, kova su korupcija. Pernai buvo paskelbti kova su korupcija metais. Vis tik tai konstatuoju, kad ši vyriausybė kovojo su korupcija vangiai. Turiu galvoje viešųjų pirkimų, statybų, sveikatos apsaugos sektorių ir kitus. Iš tikrųjų, visi įstatymai, kokie buvo antikorupciniai pasiūlyti, dalis jų priimti arba bus priimti kovo balandžio pavasario sesijų, buvo pateikti būtent prezidentės iniciatyva, o ne vyriausybės iniciatyva. Taip pat monopolių dominavimas mūsų ekonomikoje nesumažėjo, o atvirkščiai kilo ir šilumos kainos, maisto, kūro, paslaugų kainos. Taigi monopolių įsigalėjimą ekonomikoje arba monopolizavimas mūsų ekonomikos ir kasdieninio gyvenimo išlieka. Ir aišku, ši užduotis yra ilgalaikė, sudėtinga, jos per vienus metus neišspręsi, bet iš tiesų tos problemos, kurias matome šiandieną, kai yra šilumos ūkis monopolizuotas, kai savivaliaujama ir peržengiamos visos protingos ribos ir kainų srityje, ir paslaugų teikimo srityje. Tai tie darbai, kurie yra labai sudėtingi, fundamentalūs ir aišku visoms vyriausybėms sunku juos atlikti, bet ši vyriausybė taip pat turėjo daugiau skirti tam dėmesio.